Kanopos traškėjo nuo perkrovos, ji buvo kaip meteoras, kilo vis aukščiau ir aukščiau, o paskui vaivorykštė nėrė žemyn ir prieš pat nusileidimą šovė į viršų. Aha, o paskui darė kilpas ore. Vu, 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 vu. Aha. Vaivorykštė. Rožiukė, o ne. Vaivorykštė, ne dabar, Rožiukė. Bet aš užsiėmus. Bet pasakiau, ne dabar. Norėjau perspėti, kad prieki kalnas. Mano mažasis ponis. Friendship could be until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have mine. Did you know you're all my very best friend? Mano mažasis ponis. Labas, ieškau vaivorykštės. Gal matėt ją? Sveiki. Gal matėt vaivorykštę? Vis tiek ačiū, kibirkštėlė. Ar matė vaivorykštę? Juk į ten. Vaivorykštė. Fu, vos išsisukau. Labas. Labas dar kartą. Man reikia tavo pagalbos, vaivorykštė. Beprasmiška. Užtikrinu, bus labai smagu. Na gerai. Dešiniau? Ne, kairiau. Luktelk. Grąžink į dešinę. Grįžk. Dabar šiek tiek į kairę, bet kad būtų dešiniau. Stop. Gal porą colių į pietus. Porą centimetrų į šiaurę. Gerai. Dar truputuką. Rožiukė. Idealu. Dabar lauk mano signalo. Vaivorykštė išgąsdino Spaiką iki žagsėjimo. Neblogai, Rožiukė. Moki iškrės man pokštą. O ne, tau viskas gerai? Nekvailiok, drakonai atsparūs ugniai. Gerai. Norėčiau, kad ir rankraščiai nebijotų ugnies. Ar esi mačius ką nors juokingesnio? Manau, galiu ką nors sugalvot. Nemaniau, kad tu tokia pokštininkė, Rožiukė. Juokauji, mėgstu pokštaut. Tai labai smagu. O Rožiukė dievina linksmybės. Rožiukė, tu netokia erzinanti kaip maniau. Nori pasilinksmint? Tai būtų, aš mielai, tai būtų, tiesiog linktelk. Ar jie iš vis namie? Nežinau. Smagumėlis. Štai ji.
Kad mane kur? Ar ten yra kas nors, ką galėtume aplaistyti? Jautruolė. Kas? Ne. Su jautruolė pokštauti nevalia, ji tokia jautri. Ją gali žeisti net nekalčiausias pokštas. Taip, tu teisi, mums reikia kitos aukos, kietesnės. Tai kas tai bus? Kai ką esu numačius. Kiečiausia iš visų. Nuostabu. Ką? Ar aš ją pažįstu? Taip, jūs labai artimos. Puiku, rožiuke. Pabudome ir kelkimės. Vaivorykšte, išaušo nauja diena ir turim dar tiek daug pokštų. Labas, rožiukė Gilda, čia mano draugužiai rožiukė. Kaip gyvenimas? Rožiukė, čia mano draugė grifonė Gilda. Kas tas grifonas? Jų pusiau realis, pusiau liūtas ir tiesiog nuostabi. Gilda mano geriausia draugė nuo vasaros vikruolių stovyklos. Pameni giesmę? Žinoma, mums liepdavo ją giedoti kiekvieną rytą, kol gyva nepamirštos nesąmonės. Na ir? Tik dėl tavęs, vaivorykšte. Jaunieji vikruoliai tai mūsų gyvenimas, pakilk į viršų, nerk žemyn, jaunieji vikruoliai tai iššūkis tapti geriausiems. Nuostabu, kaip tik sumaščiau puikų pokštą. Gilda, ar tu su mumis? Aš ne prieš gerą pokštą, bet vaivorykšte šįryt žadėjo man paskraidyti. Taip, rožiukė, nesupyksi. Gilda ką tik atvyko, susitiksim vėliau. Žinoma, jokių bėdų, linksminkitės, draugės, susitiksim vėliau. Šaunumėlis, kaip senais gerais laikais, visai kaip senais laikais, taip, tik greičiau. Tai kas dabar? Ei, vėliau jau atėjo ir mes susitikom. Rožiukė, tu tokia nenuspėjama. Vaivorykšte, ar spėsi aplenkti mane iki to debesies? Lenktynės sutinku. 1, 2, 3, pirmyn. Laimėjau. Norėtum, laimėjau aš. Tikrai ne. Tikrai taip. Liaukis, aplenkiau tave. Kažin, pasvajok. Oho. Pasirodyt kietai, bet manau, vaivorykštė tave aplenkė per mažytį mažuliuką plauką ar mažytę plunksnelę. Matai, gerai, kad rožiukė tave stebėjo, Gilda. Gerai, vaivorykštė. Kas prie debesies nuskris paskutinis, tas supuvęs drakono kiaušinis. Varom. Manau, tau nuo didelio aukščio apsvaigs galva. Palaukit, mergaitės. Šįkart beveik nuo manęs atitrūkot. Vaivorykšte, ar tavo arsenale yra naujų triukų, ar viską tik seniena? Nauji triukai? Patogiau įsitaisyk, Gilda, tai užtruks. Rožiukė, eikš. Klausau.
Jei jau nesupranti, ką reiškia dink, vaivorykštei nereikia tokių skystablaudžių kaip tu, kai šalia aš skraidai kaip višta rožiukė, smirdukė. Taigi apsimesk bite ir išnyk. Pabandyk pakartot. O kur rožiukė su savo keistu prietaisu? Įskrido. Sakė, kad jį užsiėmus kaip bitutė. Rožiukė, tu tikra, kad vaivorykštės draugė tokia pikta? Taip, ji pavogė vaivorykštę, susprogdino mano balionus ir liepė man išnykt. Man neteko sutikti tokio pikto grifono. Šiaip tai man iš vis neteko sutikti grifonų, bet aš tikra, kad jei būčiau sutikus, tai jis nebūtų toks piktas ir zlus kaip Gilda. Žinai, ką manau, rožiukė, ką? Manau, tu pavydė. Pavydžiu? Pažaliavai iš pavydo. Tavo atveju parausdavai. Tai pavydį, rožiukė, nenoriu tavęs liūdinti, bet vien dėl to, kad vaivorykštė ir turi naują draugę, nereiškia, kad Gilda bloga. Rožiukė, gal tau reikėtų pakeisti savo požiūrį? Pakeisti savo požiūrį? Bet aš, juk Gilda, juk... Tu rimtai? Gal kibirkštėlė teisi, gal Gilda nepikta, niekinga bjaurybė, gal aš godį įtari pavyduolė. Šaunu. Man reikia įvykdyti oro užduotis mieste. Neužtruksiu, pabūk mieste, o aš tave rasiu. Šaunu, eisiu ko nors sukirsti. Iki. Barškuolė, barškuolė, slėpkitės už kalnų, kiekvienas už save. Juk daržovės nešviežios, vaikinė. Vargšiai močiutė Smith, ji nežinojo, kas čia pokštas, kaip negražu. Ne, reiktų įvertinti jos pastangas, pokštas gan šaunus. Ko gero, vis dėlto jos neįvertinau. Ji ne tik niekinga bjaurybė, o ir vagilė. Ne, ko gero jį grąžins, čia tik pokštas. Mažiukai, štai čia. Mama Antė, kelias laisvas. Ei, labai atsiprašau, žiūrėk, kur varai. Atsiprašau, tiesiog norėjau. Atsiprašau, tiesiog žiūrėk po kojom, kvailę. Bet aš, o dieve, šie kvaili poniai mane siutina, varau iš čia. Ir pikčiurna, ir vagilė, ir mušeika, baisiau ir būti negali, tikrai šito nepakęsiu, niekam nevalia skriausti jautruoliais, niekam laikas imtis kraštutinių priemonių, rožiukiškų. Sveiki atvykę. Kas ta Gilda? Nieko apie ją negirdėjau. Jis sena vaivorykštės draugė, grifonas, retas padaras. Ar jau buvai sutikus Gildą? Kokia ji? Na, papasakosiu vėliau, kibirkštėlė. Sveiki, atvykę. Rožiukė, ar tikrai manai, kad vakarėlis Gildai gera mintis? Nekvaršink savo gražios galvytės dėl piktosios Gildos. Tavo teta Rožiukė visko pasirūpins. Aš metais už tave vyresnė. Gilda, man garbė surengti tau vieną iš firminių Rožiukės vakarėlių. Ir aš tikrai nuoširdžiai tikiuosi, kad tau patiks čia tarp ponių. Rožiukė, senas kanopinis elektrošokas, jėga. Taip, neblogai, Rožiukė. Eime, pristatysiu tave draugams, Gilda. Aš tuoj žinau, ką sumanei. Puiku? Žinau, ką planuoji. Tikiuosi, šis vakarėlis nestaigmena. Turiu galvoj, aš tave stebiu. O aš nepaleisiu iš akių tavęs. Visi noriu pristatyti jums Gildą, seną gerą vaivorykštės draugę. Pagerbkim ją ir pasveikinkim atvykus į Ponyvilį. Gilda, sveika atvykus.
Prašom vaišintis. Don't mind if I... Vaniliniai saldainiai su citrina, neatsisakysiu. Aštru, Gilda, punšas. Kas galėjo pamanyti pipirai saldainiuose ir punšas kiauroj stiklinėje? Nuostabu. Taip, iš juoko mirti galima. Gilda, žiūrėk, dovanos. Iš šokančios gyvatės kažkas aną mėnesį iškreipė tokį pat pokštą man. Galiu lažintis, kad žinau kas. Rimtai? Poniai, laikas tortui. Ar galiu užpūsti žvakes? Leiskim Gildai Spaikai, juk ji garbinga viešnia. Taigi. Neužpučiamos žvakutės, šaunus pokštas. Kažin kas galėjo jį iškrėsti. Kažin kas. Koks skirtumas, tortas nuostabus. Spaikai, ką, sumanimas, paragauk, skanumynas. Gilda juk nenusiminė dėl kvailų žvakių, ar ne? Aišku, kad ne, vaivorykštė. Juk sakiau, geri pokštai man patinka. Tuomet pirmin, valgykim tortą. Stebiu tave kaip vanagas. Kodėl? Negali stebėti manęs kaip grifonas? Pažaiskim. Prisek poniui uodegą. Mano mėgstamiausias žaidimas. Ar galiu pirma noriu violetinės uodegos? Na, garbės viešne aš. Violetinė uodega mano. Taip, Gilda tikrai turėtų bandyti pirma. Užriškim tau akis. Ei, ką darot? Išsuksim tave, o paskui galėsi sekti poniui uodegą. Na, eik tiesiai ir sek. Na, eik tiesiai ir prisek uodegą. Kur jau ne? Čia dar vienas pokštas, ar ne? Eisiu čia. Palauk, plakatas kitur. Gilda, prisegei uodegą ne ten. Jums tai atrodo linksma. Nebuvau sutikus tokių bukapročių per visą savo gyvenimą. O tu, rožiukė, su savo kvailais pokštais, bukapročių karalienė. Tikrai manot, kad galit mane užgožti? Vaivorykštė, aš 10-teriopai kietesnį už visus jūs kartu paėmus. Eime, vaivorykštė, išeinam iš čia. Iš šio apgailėtino vakarėlių. Eime, vaivorykštė, sakiau, išeinam. Gilda, visus šios kvailus pokštus surengiau aš. Ką? Taigi bukapročių karalienė aš. Liaukis, vaivorykštė, juokauji. Jie nebuvo skirti tau. Tau tiesiog nepasisekė, kad visi jie kliuvo tau. Tai kaipgi nesupratau, juk akivaizdu, kad kiauras stiklinė vaivorykštė sumanymas. Negali būti, tai buvo rožiukė, jis surengė vakarėlį, kad iškvailintų mane. Aš? Surengiau šį vakarėlį tam, kad tu pakeistum savo požiūrį į mus. Maniau, kad gera šventė apvers viską aukštyn kojom. Tau tikrai nereikia pagalbos, norint pasirodyti kvailę. Tikrai nemaniau, kad mano seni draugai taip elgsis su naujais. Jei tau te rūpi būti kietai, gal tau reikėtų pasiieškoti naujų kietų draugų kur nors kitur? Štai kaip? Tu tokia nepastovi. Vieną akimirką kieta, o kitą buka. Kai nuspręsi kvailystės baigti, paskambink. Nieko gero. Tikra šventės gadintoja? Kas galėjo pamanyti, tai buvo geriausia vaivorykštės draugė. Kas ką tik nutiko? Pone, atleiskit, kad atsivedžiau Gildą. Nežinojau, kad ji tokia nemandagi. Rožiukė, atleisk, kad jis sugadino puikų vakarėlį, kurį jis surengė. Jei nori linksminti su vakarėlių gadintojais, tai čia tavo reikalas. Geriau linksminsiu su tavim. Nepyksti? Nepykstu. Atleisk, kad apkaltinau tave neįvertinus Gildos rodus, tai aš neįvertinau tavęs. Nieko, kibirkštėlė, net ir tu negali nuolat būti minties gigantė. Nagi, poniai, vakarėlis dar nesibaigė.
Princess Celeste. Miela princesė Celestė, šiandien sužinojau, kaip sunku, kai koks nors ponis nori draugauti su tau nemielu poniu. Draugų nepakeisi, bet galima pakeisti savo elgesį. Tiesiog reikia toliau būti gerų draugų. Galiausiai tikrai paaiškės, kas tikras draugas, o kas ne. Jūsų ištikima mokinė, Kibirkštėlė. Miela Kibirkštėlė, mano ištikimiausia mokinė. Oi, net tas rašalas. Išvertė Vitalija Košeleva, įgarsino Laima Štrimaitytė, garso režisierius Vitalijus Ivanovas. Išversta ir įgarsinta SDI.